Sveiki visi, esu kompozitorius Gediminas Gelgotas, džiaugiuosi turėdamas galimybę kreiptis į Jūs, visos Prancūzijos lietuvių bendruomenę ir visų pirma pasveikinti artėjančios vasario 16-osios progą. Šiemet kviečiu mus susitikti ir šią datą paminėti drauge, žinoma susitikti virtualiai, nes kol kas tik taip įmanoma, bet kviečiu Jūs pasiklausyti mano sukurtos kompozicijos pavadinimu Baltijos muzikos naktis, kurioje, na, susipina mano paties kūriniai su improvizacijomis Mikalojaus Konstantino Čiurlionio harmonizuotomis liaudės dainomis ir kulminuoja tautiškos giesmės giedojimu. Šitą tokią koncertinę programą atlieka tikrai visas būrys puikiausių Lietuvos atlikėjų, tai visų pirma mecosopranas Justina Gringytė, naujų idėjų kamerinio orkestro Niko artistai, Lietuvos kamerinis orkestras, Vilniaus valdybės choras Jauna muzika ir tiesiog labai tikiuosi, kad jums visiems šita programa bus artima, jis nudžiugins ir tai bus gera proga mums visiems paminėti šią datą ir tokiu būdu pabūti drauge. Taigi iki greito pasimatymo ir dar kartą visus sveikinu.